savo gulte. Jo akys buvo mieguistos, jis nebegalėjo matyti. Sausio 13 dieną Punske paminėta laisvės gynėjų diena. Po šventų mišių Punsko bažnyčioje, kurias atnašavo kunigas Donatas Rolskis, Punsko lietuvių kultūros namai surengė trumpą programėlę, kurioje dalyvavo mišrusis choras Dzūkija, skaitovai bei Punsko mokyklos mokiniai. Nugalėti tautos einančios į laisvę nepriklausomybę. 1989 metų rugpjūčio 23-osios Baltijos kelias parodė: mes esame. 1990 metų kovo 11-oji paskelbė: Lietuvos valstybė yra. 1991 metų sausio 13-oji patvirtino: mes būsime. Taip nelaužyk savo rankų, kai gežo šakas, kad laužo už jūs tik tas vėjas, tau dar liko sulūkas kėlynę paras, antros jie išnels apgailėjas. Apsaugok nuo priešų šiandien ir rytoj. Ant kelių sukrito visa Lietuva, nevergė, nevergė, aš paukštė laisva. Nušvitė veidai, dega akys liepsna, trispalvė mausoje dienelė nauja. Žvakelių ugnelės prašyto dienos, nuslinko nuo kryžų šešėliai tamsos. Marija, Marija, globėjo tautos. Atnešk kraštų laisvę, išsupk ant bangos. O laisvė dainomis skambi, jau vėliavų miškų skrendi, žmonių glėbin krenti. Tik laisvė, būk visiems teisi, kaltiems ir tiems, kas
kas užmiršti.